feeling my heart. Clouding wolfie make me howl at the moon. And you're a fire station, this lagoon. I clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile. And do says stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Labas, mama ir dėdė, čia aš. Man puikiai sekasi tamsiajame paplūdimyje. Žinoma, čia daug ir sunkiai dirbam. Jei aš nuvalysiu nors kiek dar dulkių, man rankos nukris. Man jau nukrito. Baisioji bulvė žaidžia su mumis. Nei viena kita komanda to nedaro. Šikspernės, čia tos iš šiurės mogo vampyro akademijos. Fū, jos čia galvoja, kad tokios karštos, nes tipo aukštos? O gal, kad jos laimėjo turnyrą 4 metus iš eilės ir yra rimčiausios konkurentės? Ar jos irgi maišas sriubos puodus? Damos ramiai, mes su Gilija dirbam prie kai ko ypač karšto. Jau geriau, nes tos šiurės mogos nobės bet ką padarys, kad laimėtų, bet ką. Bet darbas nebuvo viskas. Spėdavom pasidžiaugti ir paplūdimiu, kol Kleo ir Gilija tobulino numerį. Gilija. Gal nori padėti išpert kalius kelėms višgalviams baseiną? Taip, negaliu. Baik, švežoliu. Vienos varžybos. Mes tokia gera komanda. Dabar negeras laikas. O tai kada? Nežinau. Nenoriu apie tai kalbėti. Baik, draugužį. Juk man gali sakyti viską. O šito sakyti negaliu, gerai? Nenoriu tavęs įžeisti. Paplūdimyje buvo taip smagu, bet mums reikėjo padirbėti. Su Kleo kūryba ir Gilijos kosminės fizikos žiniomis. Jos paruošė idealų numerį. Atrodo sudėtingai. Taip, Gilija, tai moksliškai patvirtintas pergalės numeris. Viskas, ko reikia, jį išmokti. Ei, augintiniai. Kaip sekasi? Ko tu nori? Tiesiog norėjom jums palinkėti sėkmės prieš didįjį pasirodymą. Dar kas nors? O čia jūsų numeris? Taip, nerealus. Tai pagrindai. Iki pasimatymo išdavykės. Pradėkime. O, nufilmuosiu viską su aikarstu, kad tėvai pamatytų. Pradedam nuo dvigubo rankų džiaivo, tada šuoliukas į trigubą nugaros lanką. Viskas ėjo puikiai. Labas, čia Frenkė, tavo dukra. Gerai, aš visiškai pasitikiu mūsų šakiu. Kaip ką tik matei, mes nupūsime šiaurės mogas nuo vandens. O, palauk minutę. Labas, Frenkė. Tik norėjau pasakyti, kad nors ir nebesu komandos dalis, bet vis tiek labai linkiu laimėti. Kaip miela. Aš kaip tik baigiu savo video laišką tėvams. Norėjau permesti mailą, bet čia negaudo interneto. Žinai, galėčiau nusiųsti už tave. Tik tuk man atmintkapi. Ačiū, tu geriausia. Mama, tėti, turiu lėkt. Linkėjimai. Nori dar kartą peržiūrėti monstrų vidurinės numerį? Taip ir galvojau. Oi, beje, nėra už ką.